graži mergaitė. Graži mergaitė. Labas raudon kepurė. Mamytė sakė, su nieko nekalbės iš kelio visų. Kur tu taip anksti keliauji? Mėloni mano, peržink šitų namų slenkstį ir tu tapsi jų šeimininkė. Tėvai, pažiūrėti, valyti trobelę, tušią langą ir atidaryti tėvai. O raudonkė, kurie šlaukų sulaukti, niekaip negaliu, negrįžta ir negrįžta. Ką? Atrodo nosis. A didelė? Didelė. Senelės traukia. Traukia. Kokia šlapia. Kokia piktą. Apčiai, tai peršalau, tai susirgau. Ir jie visi ilgai ir laimingai.